Sėdėjau aš internete, ieškojau medžiagos inspiracijai. Galvojau, YouTube'as kažką gero pasiūlys. Ir tada pyst. Tai jis man išmeta šitą šedevrą iš Alex Show. O Jėzau, pagalvojau. Viso labo 5 minučių vidosas, tačiau buvo surinktas visas nesąmonė muziejus. 1941 metai vyksta antrasis pasaulinis karas. Telefonų ir socialinių medijų nėra, neegzistuoja. Pasaulis skendi baimėje, šoke, nežinioje. Įsivaizduok, pas tave pasibeldžia vokiečių karys su ginklu rankoje ir duoda tau ultimatą. Arba tu, arba žydas. Ką tu pasirink? Bet pradėkime nuo to, kad 1941, kol dar sovietai ir naciai buvo draugeliai, gegužės pirmąją jie pasirodė bendrame parade. 2 metus prieš tai buvo pradėtas antrasis pasaulinis karas, kai vokiečiai ir sovietai užpuolė nepriklausomą Lenkijos valstybę ir pasijungė Baltijos šalis po savo valdžią. Praėjus mėnesį po šio parado, nuo birželio 14 iki 17 dienos, vyko masiniai Lietuvos gyventojų trėmimai. Ir daugelis tų žmonių, kurie buvo ištremti 41-aisiais, neišgyveno pirmųjų metų. Dar po kelių savaičių Lietuvą užpuolė vokiečiai. Ir žmonės atsidūrė tokie catch-22 situacijoje, kai bet ir ką bedarytum, vis tiek rezultatas bus gan prastas. Abiems režimams lietuviai buvo už juos žemesni žmonės. Vienam, nes lietuviai buvo provakarietiški ir buržuazinis elementas, o kitiems, nes lietuviai buvo žemesnės rasės ir turėjo būti išnaikinti. Tai dar ne viskas. Lietuva visiškai kontroliuoja Adolfo Hitlerio kariuomenę, kurios tikslas – išžudyti visus žydus. Kaip jie tai planuoja įgyvendinti? Na, jiems reikia būtent tavęs. Prieš antrąjį pasaulinį karą Lietuvoje gyveno reikšminga žydų bendruomenė, o Vilnius buvo vadinamas Šiaurės Jeruzalė dėl turtingos žydų kultūros. Žydai sudarė maždaug 10% šalies gyventojų ir daugelis jų buvo integruoti į šalies ekonominį, kultūrinį bei socialinį gyvenimą. Tačiau, kai 1941 metais nacistinė Vokietija įsiveržė į Sovietų Sąjungą, Lietuva pateko į nacistų kontrolę. O žydų bendruomenė tapo sistemingos genocido kompanijos taikiniu. Nors negalime neigti, kad vokiečiai naikino žydus, nereikia pamiršti, kad sovietai taip pat ir juos taikėsi. Ir per masinius trėmimus Lietuvoje jie taip pat buvo ištremti. Ir nemaža dalis jų, kaip ir lietuviai, mirė pačiais pirmais tremties metais. Jie sovietiniam režimui nepatiko dėl tų pačių priežasčių. Buvo inteligentai, mokytojai, vaistininkai, turėjo gerus darbus, išsilavinimą, nepatiko naujam režimui. Ar jūs galite tai savo įsivaizduoti? Spėju, kad tu nežinoji, bet per antrąjį pasaulinį karą, kovojant su naciais, taipogi mirė apie 24 milijonai sovietų. Bet pati įdomiausia dalis yra ta, kad daugelis lietuvių rizikavo savo gyvybėmis būtent gelbėdami ir padėdami žydams. Slėpė jos nuo nacistų ar padėdavo pabėgti. Tačiau tai, ką daro dabar Izraelis, man taip pat kelia gėdą. Lietuvai antras pasaulinis karas buvo baisus, nuostolių prasme. Vien Lietuvoje žuvo nuo 375 iki 500 000 gyventojų. Ir tai sudaro nuo 12,7 iki 15% mirčių nuo 40 metų gyventojų skaičiaus. Taip pat nereikia pamiršti to, kad Lietuva pagal gyventojų skaičių yra antra pagal pasaulio tautų teisuoliais apdovanotų žmonių skaičių. Pasaulio tautų teisuoliai tai čia buvo tie žmonės, kurie gelbėjo žydus. Tačiau trečias punktas yra visiškai nelogiškas. Spalio 7-ąją Izraelį užpuolė teroristai iš Hamas, kurie užpuolė beginklių žmonės ir dalį jų paėmė įkaitais. Izraelis turi pilną teisę duoti atgal ir susigražinti savo įkaitus. Nereikia pamiršti ir tai, kad egzistuoja dar viena grupuotė, kuriai nepatinka Izraelis, ir pastovi bando ją bombinti, kol jos Izraelis nesubombino pirmos, su peidžeriais. Bet čia tik faktai. Ar tu žinai, kad visi tavo tėvai ir seneliai gimė iki 1990 metų turi rusišką pasą? Tai reiškia, kad tu gimėjai sovietų šeimoje? Čia buvo didžiausias WTF, kurį aš klausau, nes nei tėvai, nei seneliai neturėjo rusiško paso, ypatingai kai rodomas Rusijos Federacijos pasas. Valstybės, kurie atsirado tik 1991-aisiais. Ir dėl to, kad žmonės gimė po Sovietų Sąjungos okupaciją, nedaro jų sovietais. Tai mes rodome 1991 sausio 13-ąją. Kai dėl Lietuvos laisvės žuvo žmonės. Ar žinojai, kad, pavyzdžiui, Sabonį žaidė už sovietus ir laimėjo medalius? Kiek aš prisimenu, tuo laiku žmonės negalėjo laisvai keliauti, todėl jeigu būtų galimybė tada, Sabonis tikriausiai būtų žaidęs NBA, bet tokios galimybės nebuvo. Tu visi čia kalbėjo lietuviškai ir rusiškai. Visi čia kalbėjo lietuviškai ir rusiškai. Pressix to doubt. Reikia prisiminti tokį faktą iš istorijos, kad nuo 1795 iki 1918
Lietuva priklausė Rusijos imperijai 123 metus. Po 1940-ųjų, jeigu žmogus norėjo geresnių galimybių, jis turėjo mokėti rusų kalbą, kadangi tai buvo okupanto kalba. Ir okupantas stengiasi kiek įmanomai plėsti. Įsivaizduok, gyveni tuo laikotarpiu ir vieną dieną į tavo duris pasibeldžia kaimynas lietuvis, kurį tu pažįsti nuo vaikystės. Atidarai duris ir kitą minutę jau esi tremiamas į šaltąjį Sibirą. Ar bent įsivaizduoji, kiek daug lietuvių bendradarbiavo su sovietais, kad galėtų išskųsti savo kaimyną ir išvengti tremimo patys. Ką tu darytum? Per šios laikotarpus daug lietuvių bendradarbiavo su sovietų valdžia, dažnai iš baimės, siekiant išlikimo ar politinio lojalumo. Skaičiai nėra tikslus, bet maždaug 10 milijonų sovietų buvo išžudyti jo valdymo metu. Tai tik tai parodo, kad yra gerų sovietų ir yra blogų sovietų. Yra gerų lietuvių ir yra blogų lietuvių. Visame šitame bloke ponas Aleksas bando pasakyti, kad ne viskas taip vienpusiška. Vienos teisybės nėra, ne viso teko odnoznačinio. Nes tremimai buvo planuoti ir organizuoti sovietų, pačiame centre, Maskvoje. Sovietų valdžia bandė sudaryti tokį vaizdelį, kad čia, žinai, viskas nuo lietuvių priklauso, kad čia lietuviai lietuvius trėmė, nors mes žinome, kad tai visiškas melas. Taip, buvo žmonių, kurie bendradarbiavo su sovietais. Tačiau buvo žmonių, kurie priešinosi tai valdžiai. Vieni partizaniniais metodais, kiti vėliau nesmurtiniais. Persikelkime į šiandieną. 2024 metai. Lietuvos komikai. Porą video jums, kad pasijokt. Vietinio chlamo pas mus. Kažkaip juos gaudyti ir šaudyti, ar ten dar kažką daryti, nenorėčiau. Ne, bet tu nesupratai klausimą, juos gaudyti ir šaudyti reikia ne dėl to, kad jie vatnikai, o dėl to, kad jie šūdai yra. Kompanijoje kažkokių problemų, jeigu jis yra aiškiai mažuma, bet jeigu jų tik daugiau, jie yra... Jos reikia iki atskiras kameras. Jie yra... Mama klauso rusiškos muzikos garsiai, tai juos... Čia klausimas tik tai pirmą ką padaryti, atimti vaikus ir po to juos užšaudyti, ar prie vaikų juos... Ne, aišku, atimti vaikus ir po to. Šiame pavyzdėje mes matome, kad Aleksas visiškai nepagauna konteksto, kuriame yra kalbama. Ir jis bando pritemti, kad Lietuvos komikai yra už tai, kad žudytų rusų tautybę žmonės. Maladėts, geras mąstymas. O tada eina dar ir šitas šedevras. Karuose vienintelis būdas išvengti mirčių ir karo yra sėsti prie stalo ir tartis demokratiniu būdu. Visi karai istorijoje baigėsi prie derybų stalo. O kai kurie klounai to nesupranta, na arba nenori suprasti. Atsirinkite žmonės, kuriuos sekate ir žiūrite. Čia kalbam apie karą, kurį pradėjo bunkerinis dėdė, kalbėdamas apie 3 dienų spec operaciją, kuri tęsiasi jau daugiau nei 3 metus. O derybos su juo gali būti tik tada, kai jis išves kariuomenę iš nepriklausomos valstybės, Ukrainos teritorijos. Bet žmonės to nesupranta. Derybos su tuo žmogumi negali būti, nes jis visą sutartį sulaužė. Ir jeigu atvirai, smurtas baigsis tik tada, kai smurtautojas pagaliau gausi nosį ir nebenorės daugiau pulti. O vykstant kariniams veiksmams, kai tas bunkerinis dėdukas atakuoja, puolą, civilius, žmonės paprastus, vaikų ligoninės, teatrus ir taip toliau, kokios derybos su juo gali būti? Aleksai, tu durnas ar ką? Na ir pabaigai, reikia pasakyti tai, kad kaip vidosiu, kuris pavadintas 3 priežastys, kodėl man gėda būti lietuviu, jis neįvardino nei vienos konkrečios priežasties. Ir atvirai pasakius, gėda turėtų būti Aleksu, o ne lietuviu. Nes ar man turėtų būti gėda už nacių vykdytus karo nusikaltimus? Ne. Ar aš galėjau kažką pakeisti tuo metu? Ne. Aš tuo metu net neegzistavau. Ar man turėtų būti gėda už kažkokius tai moralinius degradus? Ne. Ar dėl Izraelio turėtų būti gėda? Ne. Nes Izraelis šiuo metu ginasi nuo 2 teroristinių organizacijų. Hamas iš Gazos ir Hezbollah iš Libano. Ar man turėtų būti gėda dėl to, kad kažkas nesupranta konteksto, satyros ar komikų? Ar man turėtų būti gėda dėl to, kad egzistuoja tokie kaip Vaitkus? Ne. Nes žmogus pasirinko savo kelią. Ir atvirai pasakius, man nėra gėda būti lietuviu. Nes lietuvių tauta daug ko pasiekė. Nusikeliant į praeitį, nereikia pamiršti ir to, kad Lietuva buvo pirmoji ir vienintelė šalis, kuri teisė vokiečius iš N raidės. Su Noimano Zaso byla lietuviai nepalaikė SS, nebuvo surinkta lietuviška SS divizija. Lietuviai taip pat labai aktyviai gelbėjo žydus ir žydų vaikus, iš geto ir kitų vietų, nors už tai jiems grėsė mirtis. Nes mes, nors ir vienu laipteliu aukščiau, vis tiek buvom žemesnė rasė, kurią būtų panaikinę po to, kai baigsus žemiausia. Taip pat, nereikia pamiršti, kokį progresą Lietuva padarė per pastaruosius 30 metų. Ir su laiku mes tampame vis labiau vakarietiškus žmonės. Kuo daugiau laiko eina, tuo mes toliau atitolstam nuo Ruskino.
kas yra žiauriai geras dalykas. Ir ačiū, kad žiūrėjote. Su jumis buvo aš, Noelis. Mama,